Kaip jie gėda rytais, fantastika. Jokiasi pasidarius plastinę operaciją. Mane, tylo stovyklą, tau kilo tokia klausimą. Žiemą nuo kalno čia žinėdavau šaldytuve. Ką tu ten veikiai? Turistavau. Kuo toliau, tuo labiau atrodo, kad nepažįstu kolegės. Mes augam lauke, tokios istorijos gimsta. Tai sveiki visi. Labas, aš esu Viktorija Čiaplikė, SMK aukštosios mokyklos dėstytoja. Na ir mano gyvenimo moto – saky galimybėm taip, o tik po to galvok, kaip jas įgyvendinsi. O aš esu Rita Karabanovinė, studijų programų vadovė bei taip pat lektorė. Mano gyvenimo moto yra mėgaukis gyvenimu, aprevitar vida. Tai šiandien mes susitikom su tavim ne šiaip pasifilmuoti, bet ir pažaisti tam tikrą žaidimą. O žaidimo taisyklės yra tokios. Pas mus ant stalo yra du vokai. Viename yra tiesa, o kitame yra melas. Tiek apie tave, tiek apie mane. Tai ištraukus vieną voką ir paskaičius, turi užduoti klausimus, kad išsiaiškintum, kur tiesa, kur melas, ir tam turėsi tik 30 sekundžių. Gerai, tai pradedu aš. Nu, pažiūrėsim rytą, ko apie tave nežinau. Taip, tai tiesa ar melas čia? Edinburgė. Visą savaitę gyvenau vyrų vienolyne. Ką tu ten veikiai? Turistavau. Šiaip savo, būtent į vyrų vienolyną, ar ne? Nu, programoje buvo būtent vyrų vienolynos kaip apgyvendinimo vieta. Ar tai buvo tylos stovykla? Ne, tikrai, mane tylos stovykla, tau kilo tokie klausimai. Tikrai ne. Aha, gerai. Ar turėjai kokį specialų tikslą būtent vyrų vienolyne? Ne, tai buvo paprasčiausiai toj turistiniai programai įtraukta kaip apgyvendinimo vieta būtent vyrų vienolynas. Ar tau patiko ši patirtis? Labai. Kaip jie gėda rytais, fantastika. Ok, nu gerai. Mes galime spėti tik tai, tai tiesa ar melas, tik tai pračekinę abu du vokus. Na gerai. Antras. Esu pasidariusi plastinę operaciją. Rita. Nu, būčiau žinojus apie tai greičia. Niekada visko apie kitą žmogų nežinosi. Taip. Gerai pagalvok. Pažiūrėk į mane ir pagalvok. Nu gerai, gerai. Ar tai yra... Kurios kūno dalies operacija? Na, tai bet, pažiūrėk į mane ir pagalvok. Gerai. Galvoje tai buvo operacija? Taip, būtent veido srityje. Nu, niekas, o niekada nepagalvočiau apie tave. Ok, veido sritis. Baigėsi laikas. Sužinoji tik veido sritį. Nu, gerai, veido sritis. Ok, jeigu būtum papasakojusi, kad vienolyne dar jūs ten šluojate, nes nežinau, kad taip daro apsišlavimus vienolyne ten ir panašiai, tai gal sakyčiau, kad nu tikrai moteris, ne vienuolė, Edinburgė visą savaitę gyveno vyrų vienolyne. Kad gal čia yra melas, bet kai čia antras vokas man pranešė, kad plastinė operacija pasidarius, jo, aš žinau gerai tavo požiūrį į grožį. Į grožį, gėrį grožį ir, gėrį ir grožį. Ir šventovę. Ir jo svarba gyvenime, gal taip sakykim. Aš spėju, kad melas yra... jokiasi pasidarius plastinę operaciją. Nu, šaunuolė, bravo. Tai iš kad melas. Aš net nebejojau, kad tu atspėsi, bet šito fakto apie vienolyną tikrai nežinoji, todėl wow. Jis galėjo truputėlį būti toksai intriguojantis, wow. Ar ne? Iš tikrųjų, reikės mums padiskutuoti daugiau apie tai. Taip, bet tai buvau labai jauna. Iš tikrųjų, man buvo tada 18 metų ir mes su ekskursija mokyklos važiavom po Didžiąją Britaniją keliavom, tai Londonas, Edinburgas, ir mes būtent savaitę laiką kaip mokiniai gyvenom tam vienolyne. Yeah, tai tikrai buvo labai įdomi patirtis, kaip minėjau, jie gėda nuostabiai ir aura tenai būnant yra kažkas tokio neapsakoma. Esu girdėjusi, tai štai... Tai rekomendacija tau į Edinburgą. Būtent į vyrų vienolyną. Būtent, sakau, fantastika. Gerai, tai dabar mano eilė. Štai iš kur meilė kelionėm, Rita. Faktas, čia prasidėjo nuo 18 metų, tai ir tęsiasi toliau. Iki dabar. Taip. Gerai, tai dabar aš tada pradedu, nes labai intriguoja mane tavo, ko aš apie tave galėčiau žinoti arba nežinoti. Nu, pabandom. Taip, 14 metų dalyvavau modelio atrankoje ir metams išvykau į Kiniją.
Klausimas dabar toks keistas būtų, kadangi mes ten buvom Erasmuse ir apie tai aš irgi nieko negirdėjau. Tai kurioje Kinijos dalyje tu buvai? Oi, Šanhajui. Šanhajui, kiek laiko ten buvai? Savaitę. O kur vyko atranka modelio? Lietuvoj. Ir keliavai 14 metų, tėvų leidimas kažkoks buvo, ar tėvai tave lydėjo? Tėvai manim pasitikėjo. Tikrai? Ir kaip tau tokia patirtis? Nuostabu, todėl aš mados srityje esu. Supratau, nu labai įdomu, pasižiūrėsim, koks bus kitas variantas, nes šitas man kažkaip labai įtartinai atrodo. Tai... Žiemą nuo kalno čia žinėdavau šaldytuve. Kaip to šaldytuvas atrodė? Tradicinis šaldytuvas. O tai kaip, kas ten jie atnešė ant to kalno? Nu, žinai, vaikai visko sugalvoja, įvairiai būna. O tai kur jūs radote šaldytuvą? Šiukšlyne. Ir kaip jūs ant to kalno išsigabenot su rogutėm ar kaip? Žinok, stumint, visaip, nešant. Nes būtum pasakius, čia žinėjau, tai dar patikėčiau, o dabar čia žinėdavau, tai čia dar keletą kartų turėjai čia žinėti tam šaldytuve. Nu, dabar tai iš vis pasimečiau ir iš tikrųjų, kuo toliau, tuo labiau atrodo, kad nepažįstu kolegės. Bet greičiausiai man nepavyks atspėti, nes žinant tam tikrus labai graži, nu, žinau, kad labai graži moteris ir mados pasaulyje, bet 14 metų į Kiniją, nepyk brangioji, bet ūgis tikrai ne modelio, nu nežinau. Manau, kad čia bus melas, kad 14 metų dalyvavau modelio atrankoje ir metams išvykau į Kiniją. Ir taip ir negaliu pasakyti. Modelio atrankoje dalyvavau, buvau fotomodelis. Bet ne Kinijoje. Nu, irgi atspėjau. Atspėjai, o kaip su to šaldytuvu, tai kaip čia jūs dabar ten žiošinėdavo tam šaldytuvi? Čia yra true story, čia yra visiškai tikras faktas. Ir kai augi berniukų kompanijoje, berniukų idėjos genialios būna, tai viena iš jų buvo šita idėja. Ir taip, mes tikrai čia žinėjom nuo gana aukšto kalno, įlipę užsidarę durelę šaldytuvę. Beje, mano brolis ačiū Dievui, net užstrigęs yra tenai. Buvo užstrigęs tenai, tai iš šiandienos perspektyvos tai netrodo labai gudru, protinga, bet tuo metu mums buvo 12 metų. Mes neturėjom interneto. Vaikystė, kvailystė. Mes augom lauke ir, nu, va tokios istorijos gimsta. Labai smagus. Žinau, kad nuostabus žaidimas, siūlau visiems pažįsti, dar trūksta man keletos vokų, nes tikrai norėčiau pratesti, sužinoti apie kolegę žymį daugiau. Tai ačiū tau, Viktorija, labai smagu buvo su tavim šiandien pažįsti. Ačiū, Rita, ir tau. Labai smagus laikas. Ačiū. Tai ačiū visiems, iki sėkmės. Iki.